mirtiną, neįtikėtiną triuką, šuolį per lanką su kardais. Ale! Ale! Jis pasakė Pinokis. Bet juk tai tikriausiai mano Pinokis. Pinoki, ar čia tu? Tėti, čia tu? Vadinasi, mane širdis neapgavo. Čia iš tiesų tu, Pinoki. Taip, tėti, čia aš, bet... Aš tavęs taip ilgai ieškojau. Ir tu man viską atleidai? Netgi tai, kad aš tapau asilu. Taip, koks tu bebūtum, tu esi mano sūnus ir aš tave myliu. Čia mano asilas. Čia mano sūnus. Čia mano asilas. Štai ausis, o štai uodega. Ką pasakysit? Užimk nuobodžiaujančią publiką, kol aš išsiaiškinsiu su šiuo įkyriu seniu. Aš nesu įkyrus senis, kaip jūs ką tik pasakėte. O sakydamas jums noriu štai ką pasakyti. Koks jis bebūtų, su uodega ar be uodegos, ausimis ar be ausų. Jis mano sūnus Pinokis, o šio tėtis Džepetas. Taip, tai mano tėtis Džepetas. Neaiškinkis, iš kur atėjęs ir netrukdyk man tęsti vaidinimo. Gerbiamoji publika, mirtinas triukas! Jeigu šitaip, tai turime bėgti, tėve. Kas bėga? Kur bėga? O vaidinimas? Taip. Kas tai maištas? Aš jūsų nepaleisiu. Hei, tarnai, laikykit maištininkus, laikykit publiką, laikykit asilą. Bėkite, tėve, bėkite. Ne, aš tavęs vieną nepaliksiu, aš tave neįsiu. Bėkite, tėve, aš juos sulaikysiu. Pompaduras, pompaduras, pompaduras. Hei, tarnai, pirmyn! Saugokite savo uodegą, ponia Lapė. Mano sveikato vosios jau nebėra. Turiu pasakyti, kad ji man ganėtinai trukdė. Saugokite savo ausis, ponia Lapė. Oi. Ne taip aršiai, ponia Lapė, ne taip aršiai. Saugok savo ausis. Manasis besaugodamas savųjų netekai. Pinoki, kelne, kuria jis mane supančiojo. Tėti, tėti. Štai šitai. Ir dar šitai. Štai šitai. Ir dar šitai. Ačiū. Tėti, čia aš viskuo kaltas. Nieko tu nekaltas, tu tikras didvyris mano berniukai. O jums, gerbiamas ponia, prašau man dovanoti, kad aš stuktelėsiu į jūsų ekscelencijos pompadūrišką kaktą štai tokį lengvutį sprigtą. Ačiū labai. Ausų nėra? Nėra. Uodegos? Nėra. Nėra. Vadinasi, aš tampu pačiu savimi. Tu tampi pačiu savimi. Tėti, ir gal išauš ta diena, kai aš tapsiu tikru berniuku, kaip visi pasaulio berniukai. Mano mielas Pinoki, tą dieną jau ne už kalnų. Tėti! O, kaip aš dabar norėčiau pamatyti savo gerąją fėją. Aš parpulčiau prieš ją ant kelių ir prašyčiau atleisti už visas mano padarytas išdaigas. Svir. Džimini, mielasis, ir tu čia? Dabar mane vadini meluoju. Ar pameni, kaip norėdamas mane išvyti iš šių namų,
tu man sudavai plaktuku? Mielasis, ir tu man gali suduoti, gali ir mane išvyti, bet pasigailėk mano vargšo tėčio. Pasigailėsiu ir tavo vargšo tėvelio, ir jo sūnaus. Loki, visi berniukai, kurie labai stengiasi, jiems už tai būna atlyginimas.